Esu Rolandas Mašinskas, gimęs ir augęs Strielčių kaime Prienų rajone. Pasaulio čempionas irklavimo. 26 metų šiuo metu. 92 rugpjūčio 6 dieną. Jaunių olimpinių žaidynių čempionas buvo 2010 metais. Na, o po to tai visi iš eilės turbūt. 4 kartus Europos čempionas, 2 kart pasaulio vicečempionas ir pasaulio čempionas pernai metais tapau. Strielčių pradinė mokykla buvo, ten 4 klases baigiau. Pradėjau iš tikrųjų, pati pradžia sporto tai gal buvo nuo sunkiosios atletikos būrelio Birštone. Jo, sporto klubas Ąžuolas toksai buvo, ten tai ir Vidas Blekaitis toksai krašto Prienų sportininkas sportuoja. Tai vat nuo tenais, ten sportuoja gal metus laiko. Ir vat kažkaip mokykloje sėdėjau ir atėjo tas pirmasis mano treneris.